key was our defense in the second half, and from that defense we get some confidence, and we made some shot. First 20 minutes we shoot for 3, 1 from 8. Second half we shoot much more better, but just because of we start playing defense, start following our rules in defense. In first half we didn't use bonus fouls, and we let them too many easy layups. Jau trumpas trenerio komentaras apie rungtynes. Treneris išskyrė darbą gynyboje ir pažymėjo, kad būtent jos dėka, kad susitvarkius gynybą antrąją rungtynių pusę, pavyko iškovoti pergalę. Which things did you change in defense in second half? We didn't change nothing, just players start to follow, to be more focused, and I mean we did better that basic things, and play defense 1-on-1, and that our close-out situation after Pekiro defense were much more better than in first half. Klausimas buvo, ką pakeitė gynyboje Lietkabelio trenerių štabas, kad vaizdas aikštelėje pasikeitė. Ką treneris sakė, kad nieko nekeitė, tiesiog žaidėjai pradėjo geriau gintis. Nu, vienu žodžiu, geriau gynėsi žaidėjai antroje rungtynių pusėje, nei pirmoje rungtynių pusėje, tas lėmė tą pokytį. What happened to Gediminas Urelikas? Is it serious injury? We will see after exam. In the moment, it's not look good. That what our physio can say. Now we cannot. We are not so optimistic, but we will check. Klausimas buvo apie Gedimino Reliką, kuris patyrė traumą rungtynių metu ir vėliau nebetėse. Vietų rungtynių, kokia jo situacija, ką treneris atsakė, kad viskas paaiškės po atliktų tyrimų. Kol kas tik tiek, kad situacija neatrodo gerai, bet nieko negali treneris komentuoti, kol nebus tyrimai. It seems your team this season plays much better against strong teams. Juventud, Juventus today, Žalgiris. Why? If I know why, we play in the same way against like... But you know, I always said in LKL you cannot say this team is good, that team is bad. If you don't play with 100%, you will lose. Even Žalgiris had problem in Kedaini, in Šiaulė, so it's... I mean, LKL is good league, you know. People maybe don't think like this, but I'm pretty sure that LKL is pretty good league with high quality. Klausimas buvo apie Lietkabelio žaidimą konkrečiai, ar treneris, kodėl prieš stipresnes komandas Lietkabelis žaidžia geriau, į ką treneris atsakė, kad negali atsakyti kodėl, tiesiog į kiekvienas rungtynės reikėtų susikaupus maksimaliai, Lietuvos krepšinio lyga yra stipri lyga, galbūt žmonės taip nemano, tačiau treneris teigia būtent taip. Ir reikia kovoti su kiekvienu varžovu, išėjti į aikštelį ir kauti 100%, nes, kaip matėt, ir Žalgiris turėjo problemų su Kėdainiais ir su Šiauliais, tai nėra silpnų varžovų. Ką, dvi skirtingos pusės absoliučiai, čia net nėra ką, nežinau, pirma pusė buvo energija, buvo galvos buvo. Nežinau, čia gali vis tiek ieškai atsakymų, kodėl visa tai, kodėl taip įvyko, kodėl taip sustojom, tiek gynyboje, tiek polime. Aišku, buvo tikrai sudėtingų metimų šių pusės, ten gal tą laimę didesnę turėjo krepšinio, bet nebe tame esmė. Bet vėlgi, nu, reikia suvokti, kad mes irgi gal pirmą treniruotę po 2,5 mėnesio vakar pasidarėm. Gal aš juos perspaudžiau vakar, ten pirmą treniruotę džiaugiausi, prikišau, gal ten pervariu. Pradedi daug ką galvoti, analizuoti, bet tą analizę, nu, pasidarysim ir bus aišku, kas kaip dėl ko. Bet akivaizdu, kad antroji pusė mes, na, visiškai pametėm ritmą žaidimo. Ta prasme, čia ir polimas, ir gynyba. Polime žinom, kad reikia judinti kamulį, su jais judinti kamulį, ten daro tą savo stepautą, pirmoji pusė viską vyko, mes ten, nu, taip net nesinori sakyti, bet buvo smagu polime. Gynyboje vėl ten tam tikri dalykai, bet antroji pusė, nu, tai ten tiesiog pauzės ilgos, aš sakau, ar čia tai nuovargis, ar čia, kad čia vėlgi aštuoniesi, ležai, bet, nu, ne tame esmė, šiaip nesinori tame žiūrėti, nes kai biški blogai reikia viską pametėm, ir ritmą, ir žaidėjas, ir Patrikas prastai žaidė, sakykim, tuo blogu momentu, jau kada ten pataikė, ten Kalaitzakis tos 3 tritaškius iš eilės, 10 taškų pradėjo imtis, aišku, jis būdavo gal pasiema tą iniciatyvą ir jam pavykdavo,
Bet šį kartą ėmėsi, nepataikė, ten neįmetė, gal kažkur nesušilpė baudos ir va, toks va, visiškai išsiderinimas, kiti pradėjo dairytis kažkur, va, čia taip karštos mintys iš kart po varžybų. Ir nu, net kažkaip nesmagu. Aišku, šiandien apskritai, kas žaidė rungtynės šiandien, tai buvo du žmonės, kurie buvo o, tokiam savo žaidime. Tai Gintautas Matulis ir Ernestas. Tai du žmonės. Visi kiti tai čia, nu, gal Adrianas sužaidė jau šiek tiek kažką irgi. Bet vėlgi tam tam tikros situacijos, kur mes tam buvom sutarės, vėlgi nepadarė visko maksimaliai, ką galima būtų pagirti. Tai va. Mhm. Ar pojas nepakišo tai, kad labai ilgai nežaidėt 11 dienų, paskaičiau? Aš sutinku. Aš sakau, mes ne tik, kad 11 dienų nežaidėm, ne tik, kad nežaidėm. Bet mes nesitreniravom 5-5, mes treniruojams 4-4, 3-3, sakau, 2,5 mėnesio. Tai vienas iškrytas, tai kitas iškrytas, dabar dar du iškrytę. Ir to neturėjimo ritmo treniruočių mes vakar, aš kaip sakau, vienintelę treniruotę pasidarėm vakarinę. Tai tas aišku įtakoja, tai čia nu, toli nereikia ieškoti kažko tai labai. Bet žinot, nu, vis tiek, kad ir nu, nesinori šitaip rungtynių atiduot pirmą pusę turėti, iš tos energijos viską antroji pusėje pamės galvas, neturėti žaidėjo, didelių žmonių, tiesiog visi dingo. Ką bedarytum, viskas gavosi atvirkščiai. Ten laisvas toj pusėje bėga, reikia duoti ir mes ten nubėgam taškus, ne, čia pasą duodam čia, jie perima mum 2+1. Nu, tokias nesąmonės, ten baudų prametimai tie patys, ten nesakau, ten, nu, kad ir taip pat Patrikas iš pokrepšio, kiek jis galėjo, ten dar 2-3 kartus užsibaigti, nu ir gauni atgal ant greito. Tai va, viskas susideda. Ar galim sakyti, kad Lietkabelis jum tokia neparankiko praėjusį sezoną 8-2 tarpusavio rungtynių rezultatas su Žalgiriu žaidė daug geriau ir per plauką nelaimėjo, to šia jau tokių jokių prošyčių nebuvo antroji pusėj. Jo, ne, aš jokių būdų, mes, nu, ta prasme, mes žaidėm du skirtingus kėlinius, kaip sakau, ten jie nepakeitė gynybos, kaip ir toliau stepautavo, varė tą patį, mes tiesiog sustojo, mes, sakau, tai arba energijos trūkumas, arba nesitreniravimo susirinkimo, nu, dar čia daug nenoriu, kaip sakant, vidaus per daug išversti, yra tam tikrų momentų, ten vėlgi ten, sakau, tiesiai, ten kai kurie žaidėjai išvis tiesiai į varžybas čia pataikėm ten vakar, tik tai po vienos treniruotės, tai, nu, tarsi galima nurašyti, kad tai buvo vienas prasčiausių mūsų, vieni prasčiausių trečias, ketvirtas kelnys per, sakykim, šitą sezoną. Tik labai gaila, kad jis toks atsitiko. Labai gaila, kad galvas pametėm. Aš suprantu, galima pavargti, bet, nu, tu galvų negali pamesti. Mes susitarę buvom, kur atakuosim, ką darysim, bent jau polime, sakykim. Bet ne, mes to visiškai nepadarėm. Jau kai pametėm galvas, tai visai, nei polimas apie gynybą aš jau nekalbu. Gynyba ten atskira istorija. Gagičius labai ilgai žaidė, lėtas centras ir atrodo, atakosit pick'n'roll situacijose jį, bet iš to nieko neištėjo. Dėl to, kad kamulys, blogas išdėstymas buvo, ar kamulys... Nevaikščio jisai, sustojo. Pirmoji pusėje mes mesdavom iš kampų trajekus laisus, praeinam visą kitą. Nu, antroji pusėje padarėm iš 20 minučių, padarėm dvi paskutinės atakas, kur ten Lekas praėjo laisvas iš pokrepšio. Vėlgi gali sakyti, gal ir Panevėžys jau atsipalaidavo. Negali sakyti, bet ten kur turėjo mūšį, mes ten padarėm. Tai vat, eisim, kalbėsim, graušim tą parketą, tikiuosi, kad turėsiu su kuo grauš svarbiausia. Graušim parketą ir darysim, nu, tai tuos dalykus, namų darbus, bet tai tiesiog... Gaila ir jų dabar man linksės čia, dievagosis mušis į krūtinę, jo, taip, bet tai čia ir yra. Tu pamatai kartais, kai sunku kare, kas pameta galvas, o kas toliau važiuoja tuo aukštesniu lygiu. Tai vat ir gaila, kad taip. Be abejo, ten, nežinau, gal ir aš ten, sakykim, toj vietoj kažkaip tai, nu, bet sunku buvo šiandien rotuoti ten žmonių, sakau, pagirti, ką gali, tai vat, kaip minėjau, Matulį ir Ernestą. Kitus ten, kaip be pavyko, visai pieškojo antro pusėje, nepavyko. Ne, ten nei aikštė, nei gynybų kaitoliojimas, nei ten didesnis tepautas, mažesnis, nei mūsų ten svičiai, nu, nieks neveikia, tiesiog. Ne tai, kad nieks, bet, nu, neteisingai darėm viską. Darėm, bet taip jau. Gal tos energijos irgi kažkaip taip keistai, kažkaip antroji pusėje tokie be energijos atrodėm, nežinau.